Sveiki visi prisijungę prie konferencijos Tėvai ryšyje. Aš esu Renata Cikanaitė, konferencijos autorė, o šiandien mūsų viešnia Vaida Kurpienė. Vaida yra dietistė, populiarių knygų bei tinklaraščių suliekniek.lt bei vaikų mityba.lt autorė. Sveiki Vaida, ačiū, kad prisijungėte. Sveiki. Gal ir pradam nuo jūsų tinklaraščio skirto vaikams pavadinimo Vaikų mityba. Kas yra vaikų mityba, kas yra sveika vaikų mityba, iš ko jis susideda? O čia labai daug klausimų, į kurio nėra trumpo atsakymo, nes net ir suaugę labai skirtingai supranta tą sveiką mitybą. Vieniem atrodo, kad sveika, jeigu nevalgai mėsos, kitiem atrodo, kad sveika, jeigu nevalgai, jeigu valgai mėsą, ne, nes būtinai turi valgyti. Vieniems sveika, kai nevalgai pieno produktų, kitiems sveika, kai valgai. Na, labai, labai skirtingai. Vieniems atrodo, kad kuo mažiau grūdų, to geriau, kitiems atrodo, kad būtinai tie grūdai turi būti. Tai ties kuo sutaria tikrai visi, tai kad reikia valgyti daržovę, gerti vandens ir aišku, kad valgyti pagal, na, ne per daug kartų, ir kuo mažiau perdirbtų produktų, ne tik tai cukraus, bet ir dešrelių, ir visokių kitokių perdirbtų produktų kiekvienoje produktų grupėje. O tai, pavyzdžiui, dabar noriu sustoti ties detalėm. Jūs sakot gerti vandens, o kiek vandens gerti? Nėra tokio labai konkretų. Mūsų kūnas labai didelė dalim susidaro iš vandens. Ir jeigu kūnas sveria 20 kg arba sveria 80 kg, tai jeigu skaičiuojant procentaliai, tai labai didelis, na, skirtumas susidaro. Dėl to net ir suaugusiam žmonėm yra skaičiuojama pagal svorį. Vaikam yra tam tikro amžiaus grupė ir svorio tokios lentelės, kur tada, na, ten nurodoma iki tam tikro svorio, tada didesnio svorio, dar didesnio, skiriasi nuo suaugusio skaičiavimo, bet kas tikrai tinka ir suaugusiam, ir vaikam, ir paaugliam, kurie tarpia to ir kita, tai yra, kad šlapimo spalva būtų šviesi, nebespalvė, nes tokiu atveju per daug skysčių yra vartojama, ir plaunami iš organizmo mineralai, bet tokio švelnios gelsvos spalvos. Tai tie tėveliai, mamytės, kurie eina kartu dar su vaiku kompanija jiems palaikyti, tai gali tiesiog užmesti akį ir pažiūrėti, ar ta spalva koncentruota ar ne. Ir jeigu spalva koncentruota, tai iš karto nusiplovus rankas reikia keliauti atsigerti vandens. Vanduo turėtų būti geriamas visos dienos metu. Paprastai patiems tėvam būna sudėtinga išgerti, nors visi žino, kad to vandens reikia gerti. Tai labai tada rekomenduoju pasistatyti kokias gražias stiklines, podukus mėgstamos ir prieš kiekvieną valgymą atsigerti vandens, bet kokią 15-20 minučių. Nes jeigu prieš pat valgymą, tai vaiko skrandis prisipildys to vandens ir jisai nebenorės tą momentą valgyti. Tai šiek tiek anksčiau ir geriau arba kambario temperatūros, arba šiek tiek šiltesnis. Tai tada toks bus geras priminimas. Šiaip vaikai, jeigu jie, na, nėra dehidratavę, jie patys geria vandens, jeigu mes jo paliekam pastatyto, tik tai irgi reikėtų ant stalo, tai jie prabėgdami atsigeria. Bet jeigu vaikas, matom, kad visą dieną gali būti negeręs, tik tai tada, kad priminam, tai irgi reikėtų susirūpinti, nes tikėtina, kad, na, gali būti ir ta pati dehidratacija. Kalbant dar apie skysčius, tai labai dažnai vaikus skatina gerti duodami sultis. Tai reikėtų žinoti, kad sultis yra desertas vis dėlto ir kad vienoje stiklinėje net ir natūralių naminio obuolių sulčio yra 25 gramai cukrų, o tai yra vyriška suaugusio vyro cukrų paros dozė. Vaikam iki 3 metų net nereikėtų duoti grinų sulčių, nes tai per daug koncentruoti cukrai ir organinės rūgštis gali sudirginti skrandukus. Na, ir didesniam didelių kiekių sulčių nereikėtų gerti.
Tai jeigu gerai supratau, kai sakom gerti vandens, tai reikia gerti būtent vandenį, ne bet kokį skystį, pavyzdžiui, ne kažkokį limonadą, tai jau nesiskaitys, turi būti grynas vanduo. Ir turim gerti prieš valgį. Taip, ne valgio metu, bet geriau prieš valgį 15 minučių. Ir taip ir ne, jeigu mažų vaikų ir kuo mažesnis, tuo labiau tas svarbu, mažiems vaikams nėra pilnai išsivysčiusios seilių liaukos. Ir jie, kai valgo, jie nori užsigerti. Tai tam, kad tą maistą sudrėkinti, kad jie galėtų gerai sukramtyti. Tai tą būtinai reikėtų vaikams leisti, tik aišku, tai neturėtų būti kompotukai. Ar svaitytės man net, kai taip daro. Tai todėl, kad tai turėtų būti vanduo arba kažkokia, tai važiuoju, kmynų arba ta, kuris skatina virškinimą, ar ne, bet labai gerai yra vanduo, todėl, kad vandens vaikas išgers ne dėl to, kad jam skanu, o jisai gers tiek, kiek jam reikia. O tarpę valgymų, nes aš tą prieš valgį sakiau tada, na, jeigu tai yra problema išgerti, taip. Bet jeigu vaikas, jo šlapimas šviesus, jisai dažnai ateina atsigerti, tai jokių kažkokių papildomų priemonių ir nereikia, nes jisai intuityviai jaučia, kiek jam to vandens reikia. O tas, na, kaip pagal tvarką gėrimas, tai tada, kada reikia spręsti problemą. Tai čia skirtingi yra dalykai. Šiaip jeigu vaikas, kaip čia, nepagadintas, tai jisai žino, kiek jam valgyti. Jisai žino, kiek jam vandens gerti. Tas žinojimas tai yra ne tai, kad protu žino ir jo paklausus jisai neatsakys, bet jisai jaučia, kiek jam reikia. Ir dėl to tėvai tam kažkokiu kiekiu daugiau ar mažiau neturėtų reguliuoti. Tas atsitinka jau tada, kada jau reikia spręsti problemą. Ir ko nereikėtų daryti, tai kalbant dar apie skysčius, nereikėtų kaip ir tarpė, sultim, kompotais įvairiais ir panašiai, todėl kad kiekvieną kartą gurkšnojant, nes tokių skysčių vaikai tikrai mielai gurkšnos, nes tai yra saldu, saldus produktai skatina dopamino, tai yra malonumo hormonų išsiskyrimą ir tą darys tiesiog dėl malonumo. Tai čia keli blogi dalykai vyksta. Vienas dalykas, kad kenčia dantys ir todėl, kad mūsų yra burnos tam tikras pH. Nuo to pH irgi priklauso dar ir mūsų žarnyno mikrobiota. Tai yra gerosios bakterijos. Kiekvieną kartą, kai mes atsigeriam ne vandens, nes vanduo vienintelis maisto produktas, kuris nekeičia burnos pH, reiškia maždaug 40 minučių burnos pH pakinta. Ką tai reiškia? Kad kiekvieną kartą, jeigu užkando, arba atsigėrė ne vandens, ta burnos pH pakinta. Ir gali būti, kad realiai visos dienos metu tas pH normai niekada net ir nebuvo nuo pabudimo, nes visą laiką kažką kramtė arba gėrė. Ir taip pat didelė klaida vakare duoti prieš pat miegą, čia jau kalbu ne apie kūdikius, bet jau apie vaikus, kuriam virš metų, duoda atsigerti pieno, tiesiog karvės pieno, arba duoda atsigerti mišinuko. Ir tada eina iškart miegoti. Tai ne, reikia po tokių dalykų būtinai išsivalyti dantis. Tiksliau, toks vaikas pats neišsivalo, jam reikia išvalyti dantis. Kitaip gresia kariesas, be to dažnesnės įvairios gali būti ligos virusinės. Todėl, kad pakinta nuo burnos terpė. Ir kartą būtent savo Instagramo puslapyje Vaida Kurpienė pasakojau būtent, kad negalima taip daryti, nes buvo klausimas skaitytojas. Tai labai daug pasirodo odontologų seka, nes gavau labai daug palaikymo žinučių, kad sako, valio, mažiau reikės tos mažus vaikus kankinti ir skylučių taisyti. Tai geriam kuo dažniau vandenį, pasitikim vaiko natūraliu sotumo jausmu ir ar jis ištroškęs ar ne, jeigu vaikas neturi problemų. Ir kad vanduo būtų pasiekiamoj vietoj, kad vaikas pats ištroškęs labai lengvai galėtų įsipilti, pavyzdžiui, vandens ir atsigerti, kad tam būtų patogu. Taip. Tai su vandeniu jau kaip ir aišku. O dabar dėl valgio. Kaip, vat, pavyzdžiui, mamos, kurios klausos ir kurios galvoja, jo daržovių reikia. Baltymų reikia, bet kur visa tai slepiasi, kokiam maiste? Jeigu taip konkrečiai,
kaip turėtų atrodyti sveiki vaiko pusryčiai, pietus ar vakarienė. Nu, va toks kažkoks vienas variantas, į kurį būtų galima atsiremti ir maždaug įsivaizduoti, ką tai reiškia sveikai valgyti. Viena mityba yra toks dalykas, kur yra daug o, bet tačiau. Tokio, kad būtų vienas, net ir nėra, todėl kad jeigu tos dienos bus vienodos, tai irgi yra negerai, todėl kad vienas iš sveikos mytybos, vertingos mytybos principų yra įvairovė. Ir kitas dalykas yra tai klausimas, ką tėvai valgo. Nes jeigu vaikas yra didesnis, tai tada vis tiek na, yra ruošiama bendrai. Sakykime, jeigu mes kalbam ne apie kūdikius, nes ten šiek tiek kitokia istorija, ar ne, tai tikėtina, kad jiem ruošia atskirai, ne ten, kas BLV maitina, tai ten dar šiek tiek kitaip. Bet vėlgi, tada aš ryte rekomenduoju valgyti grūdus. Atsiprašau. Valgyti grūdus, vėlgi žiūrėti, ar vaikas geba sukramtyti, tai priklauso nuo jo amžiaus, nes jau kokių metų, dviejų, tai kokių perlinių kruopų jisai arba avižų grūdų jisai nesukramtys. Tai galima tiesiog dalį truputėlį pratrinti, bet nesutrinti iki tyrės. Nes irgi ten būna niuansų dėl konsistencijos, kad duoda tyrelę ir staiga pereina prie kieto maisto ir tada tas vaikas jau 5, 6 ar 12 metų pamatai, kad jisai kramtyti taip ir neišmoko, nes kaip ir jie tą tyrelę, taip ir tą. Tai visada aš siūlau pradėti ne tik nuo to, ką valgo, bet kaip valgo. Tai ar jūs valgot prie televizoriaus, prie planšečių, kad ir fone veikia televizorius, ar jūs koncentruojatės į maistą. Tada, ką kalbat prie stalo, tas irgi yra labai svarbu. Ar sprendžiat problemas ir tada maistas yra siejamas su įtampa. Ir tada pajusti sotumo jausmą, pasimėgauti maistu yra labai sudėtinga, net ir mažam vaikui ir to labiau didesniam ir paaugliai. Nes jūs minėjot, kad jūsų įvairi auditorija klausysis, tai paaugliai tada nori ko greičiau spūdinti nuo stalo. Nenuostabu, jeigu jų klausia, tai kaip sekėsi mokykloje, ar padarei visus namų darbus. Tai gal ne tas sąsajo tai maisto ir tos tokios problemos sprendimas, jinai vėliau gali privesti prie emocinio valgymo, bet kitas dalykas, kad na, tada pasimėgavimo ar gero suvirškinimo tikėtis na, naivu. Tai rekomenduočiau nuo to pradėti ir gali būti, ypač jeigu kalbant apie paauglius, tai kad nežinosit, ko jų paklausti, nes jeigu negali paklausti, ką valgiai ir kaip sekėsi pamokose ir padarai visus darbus, kaip priklauso, tai galim ir net nežinot. Tai vienas iš dalykų, ką mes praktikuojam savo šeimoje, tai kiekvienas turi pasakyti mažiausiai po 3 gerus dalykus prie stalo susėdę. Apie problemas kalbėti negalima, tai darom tik taip po. Ir nuvaldom visi kartu tą patį. Tai mano sūnus, kuriam dabar 6 yra, tai jis, kai išmoko šnekėti labai daug metų, gal tik paskutinį, dabar metai, kad tik nebesako, tai jau tik atsisėsdavo vakare prie stalo ir sako, šiandien man nutiko 3 geri dalykai. Ir paskutinis dalykas visada būdavo, valgom kartu visa šeima. Tai tas dalykas, va dabar jau jam 6, yra visada tas pats. Tai tas kūra tą tokį emocinį visai kitą foną ir nors kai dabar tie karantinai viens po kito ir daug būnam namuose, bet klausimas, kiek to laiko kokybiško praleidžiam su vaikais. Tai nebūtinai tas fizinis buvimas yra buvimas iš tiesų kartu. Tai ir tikrai gali būti sudėtinga, nes reikia ir valgyti daugiau gaminti, ir dirbti, ir pradinių klasių mokytoją dirbti, ir darželinukų auklėtoją, ir viskas turi tilpti viename asmenyje. Tai gali būti sudėtinga dar ir skirti to laiko, bet mes valgom visi ir tas laikas gali būti tuo metu, kai mes valgom. Tai tų paauglių galima paklausti, tai ką įdomus YouTube žiūrėjom. Ir aišku, ne, jokių būdų ten nesakyti, kad
kokia nesąmonė čia žiūrė, arba kokios muzikos klausosi. Gali būti, kad net ir jūs patys sužinosit, arba jeigu žaidžia žaidimą, kur šiaip jums kraujas verda, kad ten žaidžia, o nedaro pamokas ar ką, tai pasiteiraukit, o kas jam ten įdomu, kas jį ten traukia, kodėl jis ten būna, tai apie savo vaiką daug daugiau sužinosit. Tai va tas laikas turėtų būti skirti pasidalimą. Ir tai yra, kai mes kalbam apie maistą, tai atrodo, tai, bet tai palaukit, tai ką valgyti, taip? Taip. Bet jeigu mes valgysim tą labai vertingą maistą, bet mes valgysim įtampą ir stresą, tai tai nepadės. Ir tas ramybė prie stalo yra labai svarbi, net ir kūdikė mažiem. Pavyzdžiui, jeigu mamas pradeda jaudintis, kad ten jau mėnesį bandom, bet vat nevalgo tas mano vaikas, ar ne? Tai aš sakau, o kai jūs prieinat prie to vaiko, ar jūs esat rami, ar jau prieinat su baime, kad vėl nevalgys ir išplėstom akim. Tai jeigu su baime, tai reikia duoti kažkam kitam iš šeimos maitinti, kuris yra ramas. Nes jūs, jeigu jau su įtampa ateina, tai kad tas vaikas valgys tikrai mažai tikėtina, nes jau jis įtaria, kad ten kažkas tai negerai, tai o kodėl tai bijo man čia duoti. Tai labai svarbu yra pats procesas. Tada, kalbant apie valgį, vėl mes aišku norim, ir jeigu jau dalyvauja konferencijoje, tai tikėtina jau, kad yra geri tėvai, todėl kad rūpinasi taip, kaip čia dar geresniem tapti. Tai bet kuriuo atveju geresnio mokytojo už pavyzdį negali būti ir jeigu mes norim keisti savo vaikų mitybą, tai pirmiausia turim keistis patys. Ir pradėti peržiūrėti nuo to, ką mes patys valgom. Taip. Tada, jeigu mes patys valgom vertingai, ir, o vaikas nevalgo, tai tada reikia žiūrėti, tai kaip tai įvyko. Ir gali būti, kad mes, ir tikrai yra vaikų, kurie valgo makaronus, blynus, bulvytės, na, dar varškiečius kokius, na, ir dar dešrę. Bet jeigu tas vaikas dar darželinukas, tai klausimas, kaip jis tą maistą gauna. Mhm. Tai sako, prašo. Tai tada vaikas, ką reikia suprasti, kad vaikai pasekmių nesuvokia. Pasekmės yra tėvų dalis. Vaikam, ypač mažiem, net rytojus yra toks miglotas. Tam po savaitės labai migloto, o jau ten, kas bus užaugęs, tai iš vis yra iš fantastikos ryties ir nu, tas laikas jam neegzistuoja. Mhm. Todėl apeliuoti ten į juos, kad tu nevalgyk, nes kai užaugsi, ten nebūsi sveikas. Jiem tai yra visiškai nesuvokiamos frazės. Tai yra... Ir reikia žiūrėti, kad tai yra, kas yra dabar. Tada, sako, suvalgysi saldumynus, skaudės pilvuką. Tai, o jeigu neskaudėjau kartą, tai reiškia ir neskaudės. Tai daugiau tada, jeigu ypač maži vaikai, tai labai ten aiškinti apie tą sveikatą, mes galim pakalbėti. Bet kad dėl to vaikas daugiau ar mažiau kažko valgys, na, tai yra tikrai labai mažai tikėtina. Būna vaikų, kurie šiaip interesą kažkokį tai turi, bet kaip ir hobi, ne? Mhm. Bet šiaip tai daugiausia yra pavyzdys, režimas aiškus, tvarka šeimoj ir tėvų tame klausime labai aiškus nusiteikimas ir ramybė. Tai apsprendžia. Ir pavyzdžiui, jeigu valgoma žuvis, tai valgoma žuvis, tai noriu blynų, tai ir aš noriu blynų, bet aš jau visas bloga mama, jeigu aš tau dabar tas blynus duosiu vietoj žuvies, taip. Ir blynus valgysim, tarkim, ten sekmadienį. Ir, bet vaikai labai greitai adaptuojasi. Galim patys tą pamatyti, kad, tarkim, vaikas, ką valgo darželį ir namuose, būna du skirtingi dalykai. Mhm. Taigi tas pats vaikas, arba pas senelius ir pas tėvelius. Irgi labai skirtingai. Vaikai labai prisitaiko prie to, kokia yra tvarka. Taip. Aišku, ta tvarka keisti, kai vaikai jau paaugėja, yra iššūkis, bet yra metodikų, kaip tą padaryti, be ašaro, klipsmų ir tokių dramų. Taip, bet labai įsiminė, kad labai svarbi, prieš keičiant valgymo įpročius, labai svarbu iš pradžių pati aplinka, pats ritualas, su kuo maistas asocijuojasi, ar tai yra valgau skubiai greitai ir kartu žiūriu filmuką, tai bus vienas visiškai įprotis,
ar valgom kartu ir ramiai kažką tai linksmai kalbamės, tai bus visai kitaip. Ar, kaip jūs sakot, valgio metas yra tas metas, kai bandom išsiaiškinti, kas ką padarė ir kas ko nepadarė, tada bus dar kitos asociacijos. Tai aplinką išsisprendžiam, tada jau galim keisti, jeigu reikia, ir mitybą, ją paįvairinti, įvesti daugiau kažkokių sveikų elementų. Ir, aišku, sėdėti prie stalo ir valgyti kartu tą patį. Nesakyt, kad čia jums šitie brokoliai, o aš toliau valgau varškėčius. Arba tu valgysi brokolį ir tada gausi už tai saldainį. Taip. Ir mes tada sakom, kad tas brokolis yra fui, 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 o saldainis jau labai iškentiesi ir taip. Tada gausi. Taip. Jeigu jūs esat suplanavę desertą, tai sakykime, tai tada yra kitas dalykas, sakom, kad nu, jeigu tau jau brokolis netilps į tą skranduką, tai desertas irgi netilps, tai mes jį atidėkim. Tai kalbant apie maistą, vėlgi su vaikais, kai mes kalbam apie tai, kad valgyti tą patį, tai yra santykinai, nes, pavyzdžiui, daug, ypač mažesnių vaikų, jie nevalgo sumaišytų, ten troškiniai jau būna, arba salotos, valgo tik tie, kurie yra išmokyti. O šiaip, ir prie kurių tėvai daug padirbėjo, taip sakykim. O šiaip vaikai tokių dalykų nevalgo ir tai yra normalu. Čia ilgai reikėtų pasakoti, kodėl, bet tai yra instinktų lygmenį. Tai tas valgom kartu, tai reiškia, kad jeigu, tarkim, mes gaminam troškinį kokį su pupelėm, tai tada tas pirmiausia pupelės vis tiek reikia išvirti ir paskui visas kitas daržovės dėti, nes kitaip pervers, tai tas pupelės atidedam ir, pavyzdžiui, mažesniem vaikam duodam rankom valgyti, ar ten šaukšteliu, kaip ten jukas, o suaugę pasidaro troškinį, taip. Arba, pavyzdžiui, jeigu yra kažkas aštraus, tai vaikam aštrųjų gleivinės yra jautresnės, jie dažniausiai aštrų dalykų nevalgo, tai pirmą paruošiam pilnai, o paskui suaugę savo aštresnių prieskonių prisideda. Jeigu yra salotos, tai suaugę susimaišo tai, o vaikam sudeda jos ten. Aš, pavyzdžiui, mano vaikai, kai buvo mažesni, tai net ir per kučias, tarkim, jeigu kokia ten mišrainė ar ten koks patiekalas, tai paimdavau didesnę lėkštę arba radeliai sudėdavau, arba juostom tokiam sudėdavau. Tai kai vaikai mato, ką jie valgo, jie kitą kartą ir viską įsideda. Kitą kartą tam tikras dalis, bet pats maistas vis tiek yra tas pats. Tik tai kitaip pateiktas, nesumaišytas, o taip. Ingredientai atskirai ir vaikai pasiima atskirai. Ir, pavyzdžiui, jeigu tėvai atkreiptų dėmesį, tarkim, jeigu daržovę mes į lėkštę pridėsim įvairesnių, tiesiog supjaustam ir sudedam. Tai vaikai suvalgo daugiau negu vienos rūšies pridėtumėt, bendrai paėmus. Tai yra tokių visokių gudrybių, ką galima padaryti, kad tos vaikus paskatinti tai, ką jūs norit, kad jie suvalgytų. O kaip, pavyzdžiui, bet būtent, kaip tėvai gali paskatinti vaikus, jeigu nuo pat mažens vaikai pripratę prie įvairovės, nu, tai viskas kaip ir gerai. Bet dauguma šeimų, galbūt tas toks suvokimas ateina, kad norim valgyti kitaip, jau kai vaikai paaugia, jau kai turi susvarbiausius įpročius, jau kai daug yra valgę viso to kito maisto ir staiga vieną dieną tėvai sako, gerai, nuo šiandienos bus daugiau daržovų. Ir štai, ir kaip tą daržovę vaikui įsiūlyti. Tai pirmiausia, klausimas, ar patys tėvai valgo tas daržovės. Ir jeigu tėvai nori keisti, patys nevalgo, arba būna, kad sako, aš tai valgo. Ir tada paaiškėjo, kad vaikai nemato, nes valgo darbe, arba pavaitina vaikus makarienę ir tada jau suaugę valgo vos ne, kai tie vaikai suminga. Visokių situacijų būna. Tai pirmiausia, vaikai turi matyti, kad jūs valgot. Tik tada, kai po kiek laiko, kai mato, kad jūs valgot, tik tada jos skatinti reikėtų ragauti. Labai drastiškų pokyčių iš karto daryti nevertėtų ir dar vėlgi labai priklauso apie kokio amžiaus vaikus mes šnekam. Nes tarkim, jeigu tai yra paauglys ir turi kokią aknę, tai tada galima labai, tai yra skausmingus spuogus, tai labai greitai galima sumotivuoti
kad jis keistų mytybą į kitokią, nes jam efektas ganėtinai greitai pasimatys, tai bus pagunėmus. O dar jeigu prasidėjusios simpatijos, tai iš vis labai ten mažai apie tai reikės kalbėti. Jeigu nesumityba labai gerai galima susitvarkyti šitą dalyką. Jeigu tai yra mažesni vaikai, tai tada aš kalbu apie tos, kurie jau šneka, su jais galima pasišnekėti. Tai tada reikėtų pirmiausia patiems pakeisti, o tada su jais pradėti šnekėti, kad tarkim jau vat, nuo kitos savaitės mes jau ten pradėsim valgyti daugiau daržovių. Tada ten pasidaryti planelį kažkokią su spalvom, kad tarkim net ir aš kai kuriuose programuose duodu tokias lenteles šeimom, kad jos ten pildytųsi, kiek kiekvienas šeimos narys suvalgė skirtingų spalvų. Jis gali tą namuose pasidaryti. Tai tada tą pateikti ne tai, kad viskas, nuo šiandien valgysim daržovės, o tiesiog kartais kaip žaidimą, taip, tada skatinti ragauti. Tada, tarkim, na dabar į parduotuvę su vaikais nerekomenduojama eiti, bet kad ir internetu pasižiūrėti tų daržovių ir tada išsirinkti, va tokios spalvos mums reikia dabar suvalgyti, tai paragausim. Yra įvairiausi ragavimo žaidimai. Tai šitas labai pasiteisina su tais didžiaisiais konservatoriais, kurie iš vis atsisako bet ką nematyto dėti burną. Ne? Tai vėlgi reikėtų tada, jeigu tas vaikas yra valgęs tik, ragavęs tik agurką ir pomidorą, tai reikėtų pradėti ne nuo valgymo, o nuo ragavimo. Kas tai yra? Ir tai galima pateikti kaip žaidimus. Vaikai, pavyzdžiui, gali apibūdinti trašku, kietą, minkštą, kartu rūkštų, saldų. Taip, suaugusiam galim bandyti akis užrišti, jie turėtų atspėti, kas tai yra. Nu, galima puikiausią pramogą iš to pasidaryti. Per žaidį, kai tai einama, ne per jėgą, bet per žaidimą, tada ir tie konservatoriai, jie visai pasiduoda, neužskaito to, kaip vertimo jos kažką tai daryti. Nu, visi žaidžia, tai yra žaidžiu, taip. Tai jie tada lyg ir neužskaito, kad tai maistas, kurį mes čia verčiam į privatį. Tada, kaip minėjau, planas labai svarbu. Ir kaip pamokų tvarkaraštis, tarkim, yra, ar ten darželio veiklos, taip ir maistai. Ir pasikabinti ant virtuviai ir sakyti, tai va, rytoj ten mes valgysim, dabar nežinau, ten keptas ropes su ten žuvim. Tai tikėtina, kad nedžiūgaus, taip, bet vėlgi tas įspėjimas iš karto, ramybė, nusiteikimas ir jokių būdų ko nedaryti, tai kad dabar sugalvot, kad valgysit sveikiau, tai staiga yra išmetami visi blynai, bandelės, makaronai iš raciono, tai šitaip nerekomenduoju daryti, ar tie produktai vertingi, ne. Bet kad to nesukurti didelio pasipriešinimo. Tai jeigu vaikas blynus valgys nebe 5 kartus per savaitę, o 1-2, tai jau tikrai bus daug geriau. Tai tiesiog žiūrėti ne ką tobulai daryti, o ką geriau. Ir, pavyzdžiui, pats vaikas gali išsirinkti, kuriom dienom jisai valgys. Tai jis vėl jausis visiškai kitaip, nes jisai sprendžia, kada jisai tos blynus valgys. Nu, tokių yra įvairių, kaip minėjau, niuansų, ką galima daryti, bet ar vaikai bus patenkinti, ne, bet labai nuo tėvų priklauso, kokio lygio tas nepasitenkinimas bus. Ar jisai bus tiesiog nosas paraukimas, ar tai bus skandalas metų, taip, o skandalai kyla tada, kai tai yra drastiška, kai nieko neduodama vaikui rinktis ir kai tėvai nusprendžia, tai tas nu, nėra geras dalykas. Tai tokio reikėtų duoti laiko ir savo, ir vaikui. Ir tada daugiau kaip į žaidimą žiūrėti, tada bandyti, sakom, balsuojam, tarkim, kuris patiekalas čia mums labiau patiko ar mažiau patiko. Ir nu, kuo labiau įsitraukti, kad tas vaikas irgi spręstų. Nes būtų pagalvoti iš savo pusės, įsivaizduokit dabar jūsų kitas šeimos narys nuspręstų, kad nuo šiol jūs valgysit visiškai kitaip. Ir ateinat galvojat apie savo ten, kaip atsisėsit prie kavos ir valgysit pyragėlį.
ir ten kažkokia nelaimė. Šito. Šito. Ir kito negausi. Tai kai mes pradedam suprasti, kaip jaučiasi vaikas, tai mums tada lengviau tą keisti, nes mums gali atrodyti, tai kodėl jisai aš taip stengiausi, o jisai čia nenori, aš jį tiek pastangų įdėjau. Bet jeigu mes, tarkim, ateina vaikas, vaik galvo, tai dabar jau kai visada vakare valgysiu makaronus ir prieš jį žuvis su brokoliais. Tai kas čia įvyko? Tai jeigu taip darysi, tai ir tada sako, tai va, nevalgo. Todėl, kad vaiko lūkestis buvo per tiek metų susiformavęs visiškai kitas. Taip. Tai kas labai yra svarbu, su tais lūkesčiais reikia susiderinti. Bet jeigu jau vaikas savaitę žinojo ir mes vis priminėm, kad jis valgys tą žuvį, nors jisai džiugaus tos pirmus kartus, ne, bet jisai, bet nebus to, tai nevalgys aš tada iš viso. Todėl, kad jisai žinojo, turėjo laiką susitaikyti su tą nelaimę. Ir tada visai tas kitas yra pokytis. Ir tevam iš tikrųjų daug lengviau. Ir jeigu pasiūlom, kaip jūs sakot, per žaidimą, vaikai juk viską per žaidimą ir mokos ir tyrinėja, tai galbūt jiems bus daug lengviau ir paragauti žaidimo metu, jeigu tai yra žaidimas ir labai daug eksperimentavimo ir o kaip tau šitas patiko ar šitas, arba nuo vieno iki trijų, kiek vertini šitą balais. Tikėtina, kad vaikai labai įsitrauks ir, kaip sakot, duoti pasirinkti, kad kuo daugiau vaikus įtraukti į tą patį procesą. Arba leisti nuspręsti, ar tau geriau, kad brokolius su žuvim ragautume trečiadienį, pavyzdžiui, arba penktadienį. Nu, kad vaikai būtų kuo daugiau į tai traukti, gal net galima su jais gaminti? Tai aišku, kad galim. Tai aš ta čia žuvis su brokoliais truputėlį jau čia perdedu, ne? Bet ko vėlgi nereikėtų daryti, kad keisti iš karto ir garnyrą, nes vaikam reikia ir tos pačios bulvės ir grūdų. Mamam gal reikia mažiau, nes jos į ūgį jau nebeauga, auga tik tai kitą pusę. Tai ko irgi klaidos, prieš tai dar klausot apie sveiką maistą, tai aš tokias klaidas pagrindinės įvardinsiu, kad tam dažnai duoda per mažai angliavandenių, jų būna per mažiau užkandžiai. Angliavandenių tai yra grūdai, bulvės ir kartais duoda paaugliams, duoda per mažai maisto, nes jie kada auga labai, jiems reikia daug daugiau maisto, pavyzdžiui, paaugliui berniukui tam, kur kelnas gali du kartus aplink apsukti, toks labai ilgas ir aukštas, tai jisai jo porcija turi, jisai suvalgo per dieną daugiau negu suaugęs vyras, maždaug 50%. Uh-huh. Ir jeigu jam trūksta maisto, nu, tiesiog kalorijų, tai tada prasidedam bandelės, traškučiai ir ten visi kiti dalykai, nes žmogus valgyt nori. O kalbant apie vaikus, tai mažesnius, tai labai dabar populiaru valgyti mažiau riebalų, tai ir tiem vaikam pamiršti įdėti. O vaikų skrandžio tūris yra mažesnis ir jam tų riebalų reikia. Tai jeigu jau savo nusiliesinę, tai vaikam nenuliesinkit. Paskui sako, tai ateina ir tą sviestą gabalais valgo, tai žmogui riebalų reikia. Tai jeigu vaikas yra normalaus svorio, šiaip tai jisai ir mes namuose, tarkim, vengiam perdirbto maisto, tai jisai visko valgo tiek, kiek jam reikia. Ir ten reguliuoti porcijų dydžio nereikėtų, bet aišku, jeigu valaksto į virtuvę tarpas ir užkandžiavo, čia ne apie tai kalba. Čia jeigu yra labai aiškus režimas ir jo laikomas, tai yra svarbu. Tai riebalų, tai pavyzdžiui, paprasčiausiai dėti sviesto į košą, taip? Arba, pavyzdžiui, šaukštelį alyvuogių aliejaus. Arba sūrę tarkuoti tos tie patys riebalai, arba aliejaus kokio užpilti. Aliejaus gal mažiau vaikai mėgsta, bet tie, kurie nuo mažiukų pripratinti, jie tikrai mėgsta. Jeigu mėsa, tai vengti visą laiką duoti tik rutinėlę. Tikrai, jeigu vištienos ar šlaunelės, jautienos ir riebesnės dalys tinka, tai nenuliesinti dietos, nes tai yra klaida vaikam. Mhm. Nes jiems reikia irgi riebalų, ne tik tai baltymų ir angliavandenį. Tai angliavandenį, riebalai, o baltymai iš ko pagrinda vaikams? Iš mėsos, žuvies, iš vieno? Žuvis, varškė ir pupelės, avinžirniai lęšiai. Šitų irgi nereikėtų pamiršti. Dabar galvoju, ką nors nepamiršau, tešnikant.
Tai turi būti įvairu. Tai, bet vėlgi atkreipti dėmesį, tarkim, kas yra pastaraisiais 20-mečiais įprasta, kad jeigu varškės patiekalai, tai jie bus saldus. Taip. Taip. Varškės apkepas, jeigu pažiūrėtumėm jos sudėti manai, nu, tai tas pats, kas balti miltai, ir cukrus, tai yra varškės pyragas, jeigu vadinti savo vardais. Bet galima padaryti ir kitokį, galima įdėti kokoso miltų, pavyzdžiui, galima įdėti daugiau kiaušinių, galima sūrų varškės apkepą padaryti ir irgi yra labai skanu su to pačio sūro įmaišyti arba ant viršaus užkepti. Ir atkreipkite dėmesį, kad vaikai mėgsta sūriai lygiai taip pat kaip saldžiai. O druskos jam reikia šiek tiek daugiau, todėl kad jeigu tai yra sveikas, judrus vaikas, jisai juda net ir namuose, vis tiek jie sugeba net ir tarptų keturių sienų ir ant sofos pašokinėti, kas ne visada tėvam patinka, bet dabar jau kai karantinas galvo matyti galas tą sofą, kad tik pajudėtų. Ir kažkaip kitaip ir prie tėvų, tai paklausyk manęs, paklausyk vien, kiek jie tų judesių padaro, jie daugiau prakaituoja, daugiau iš jų dar jiems tos druskos reikia, dėl to jie ir linkia į tos suresnius dalykus. Tai labai gera pamaina gali būti. Arba jeigu varškė, tai irgi galima praskėsti, kad būtų ta tekstūra minkštesnė su jogurtu graikišku arba su ta pačia grietinė, nes mes kalbėjom, kad vaikam riebalų įdėti šiek tiek druskos ir irgi tėvai savo česnako dar kokiai įsidės, vaikai paprastai nemėgsta, nes jiems sunkiai virškina, arba galima tada jau nesalginti, tarkim, kokiu įdėti to cinamono, šiek tiek irgi tokį poskonį turi. Vietoj varškės sūrelio paimti, tiesiog sutrinti su trintuvo blenderiu, nelietuviškai sakant, saldų kokio vaisio, ar mango, ar banano, bet jau kuris būtų pilnai sunokęs varškė ir įdėti ledų taurės. Tai arba, pavyzdžiui, tą patį galima užkandį avokadą, aš įdedu į ledų taurės, pabarstu mėlių dripsniais, arba galim kieto sūro, irgi vienas pusė, kitas pusė suvalgo, irgi apie užkandį. Kukurūzų burbolės, tų užkandžių yra įvairiausia ir tikrai nebūtina saldinti kas kart gyvenimą. Tai va. Man iškilo klausimas jūsų klausantis apie angliavandenius. Sakėm, kad jeigu vaikai vis nori tik makaronų ir makaronų, tai jau nekas, bet, pavyzdžiui, dabar vis dažniau ir dažniau atsiranda visokių angliavandenių, kurie yra pilno grūdo. Pavyzdžiui, tų pačių makaronų galima išsivirti pilno grūdo. Ar tai yra geriau, ar tai vis tiek nėra gerai? Tai vienareikšmiškai tai yra geriau ir yra tų makaronų, tarkim, ir iš ankštinio, tai kas nebandęs, tai sakyčiau pradėti nuo avinžirnių makaronų. Nes aš išbandžiau su vaikų gvardiją praeitą vasarą, kai užgriuvo netikėtai ir nebuvo plano tiek maitinti, tai išviriau tuo avinžirnių makaronų ir sėdėjau galvo, kas dabar bus, nes, na, vaikai, sakiau, konservatoriai. Ir jie visi suvalgė ir nemirksėdami, tai tada, aiškiai, tikrai visiems tinka, todėl kad avinžirnių makaronai yra švelniai gelsvos spalvos, labai panašus į paprastus makaronus ir jie neturi kažkokio stipriai išreikšto skonio. O jie turi visas medžiagas, ką turi ir avinžirniai. Tai visai variantas nuo to pradėti. Bet ir pilno grūdo makaronus tikrai galima valgyti, tik tai tiek, kad jeigu tai yra kiekvieną vakarą, taip, jau negerai, todėl, kad na, mes atsiremėme tai, kad mytyba turi būti įvairi. Ir jeigu ta mytyba nėra įvairi, tai tada jau yra problema. Tai kitą kartą, net jeigu, pavyzdžiui, vaikas valgys na, mūsų minėtos ten žuvį ir su brokoliu du kartus per dieną, 7 dienas per savaitę, nu taip nebūna, bet tarkim, taip, tai irgi bus negerai. Negerai, todėl, kad turi būti labai labai įvairu. Jeigu mes pasižiūrėtume vaikų darželių meniu, jis yra labai įvairus ir leitam per 3 savaitės negali pakartoti to paties patiekalo. Ir tas pats produktas, kaip esminis, ten kelias dienas iš eilės negali kartoti. Jis yra ten labai griežtos taisyklės, kaip turi būti. Tai užveskite akį savo darželio meniu. Čia kitas kyla keblumas, kaip
kaip išmokti visą tai gaminti, įtraukti į racioną, reikia naujų receptų, naujų gaminimo įpročių, bet čia jau kita tema. Bet mes dar nepaminėjom. Trumpai tada labai pakomentuosiu. Taip, prašau. Jūs, mes kada užsiduodam savo labai didelės užduotis, mums tada atrodo per baisu ir to liksiu dar prie to. Tai aš sakau, tada užduoti geriau susipaprastinti. Na, pavyzdžiui, Renata, kaip jums skamba išbandyti vieną receptą per savaitę? Ar tai įgyvendinam, atrodo? Taip. Daugumai žmonių vienas sako, kiti nepradeda juoktis. Tai aišku, sako, ką šitas. Bet metuose yra 52 savaitės. Taip. Tai jeigu šiandien pradedam ir po vieną receptą per savaitę, mes jau per metus busim išbandę 52 receptus. Taip. Jeigu mums patiks pusė iš jų, nes nereikia turėti lūkesčio, kad visi patiks, nes tas lūkestis negerai, galbūt pirmas, kurį gaminsim visai ir nepatiks, tai vėlgi žiūrėti, taip tikrai gali būti. Tai ir žiūrėti kaip į žaidimą ir tada turėsim 26 naujus patiekalus. Ir jeigu jūs susirašytumėt dabar, kiek jūs iš vis tų patiekalų gaminat namuose, tai tas skaičius nelabai ir skirtusi. Tai vat tą reikia žiūrėti paprasčiau viską ir savo užsiduoti tokią užduotį, kuri jums atrodytų įgyvendinama. Pavyzdžiui, jeigu vaikas valgo kasdien tik makaronus arba blynus ir tokių būna, tai užsiduokit savo, kad na, pirmą savaitę du kartus valgytų kažką kitą. Tada po truputėlį vėl, na, kad ir vieną kartą, tai vis tiek bus geriau, negu vėl tas pats. Arba jeigu mes kalbam apie paauglius, kurie eina valgyti kebabų per pertraukas, tai jeigu uždrausim jiems valgyti tos, tai nieko nebus, dažniausiai baigsis melavimu, todėl, kad jiem yra svarbu eiti su kompanija kartu ir jiem paaugliam jų ta terpė vaikų yra svarbesnė tuo metu negu šeima. Tai tada, bet galima su paaugliu šnekėtis apie tai, kad tu gal tada valgyk tą mažą. Paprašyk, kad tau piltų mažiau padažo, nes ten tikrai ne ypač tyras alyvuogių aliejus. Tai mes tada tą žalą sumažinsim. Arba pirk tos traškučius, bet pavaišim draugus. Taip. Tada dar ir draugam bus geras, bet jis nebesuvalgys viso to maišelio traškučių. Tai žiūrėti ne iš savo pusės, o iš paauglio pusės. Nes gal jam ta kebabai net ir nelabai patinka, bet jis apie tai net nemasto, nes jam svarbiausia būti tokiam pačiam. Kaip ir... Pritapti ir būti kompanijoje, nebūti atskirtam ir nesitraukti savo atsinešto kažkokio indelio su brokoliais, kaip visai ta kebabų. Jo. O... Dar gal trumpai, kadangi paminėjom gaminimą, trumpai gal galima pakomentuoti, kaip geriau valgyti daržoves. Tikriausiai geriausia valgyti žalias, taip daugiausiai gaunam vitaminų, bet jeigu reikia jas virti ar kepti, ko nepadaryti, kad neprarastume visų vitaminų? Tai kaip skrudintuvai, kaip tas daiktas vadinasi, kur aliejų supilam. Garų, kažkoks garų. Ne, ne, ko nedaryti. Tai... Ai, ko nedaryti, ai, atsiprašau. Pritiūrinė. Taip, taip. Tai šitam nekepti, nes tada ar morkos pagaliukai, ar bulvių pagaliukai, ten jau mažas skirtumas. Kanas. O šiaip tai galima tos pačius pagaliukus įvairiausių daržovių išsikepti orkaitai. Orkaitai. Paimam jo supjaustom, būna pjaustiklės pagaliukais, kad pjaustom, supjaustom, tada įpilam labai mažai riebalų ir sumaišam viską dubenį, kad vos pasidengtų prieskoniais pabirstam ant kepimo popieriaus ir paskleidžiam orkaitai. Ir be galo skanus pagaliukai gaunasi. Ir taip galima ir burokėlius, labai skanus burokėliai kepti, moliūgas, tos pačios bulvės, salieras, ropės, ko dar nepaminėjau, morkos, tai begalė įvairiausio garnyro. Svarbu, kad tos daržovės nebūtų pervertos arba perkiptos. Taip, nes tada praranda visą savo maistingumą. Ne visą, bet daug.
Ok, ir dabar prieėjom prie tos dalies, kurios laukia visi čia susirinkę. Ką darom su desertais? Tai valgom. Kaip, kiek, kada, ir dar labai svarbu tikriausiai paminėti ir tai, kad dalis cukraus, kurį mes suvalgome, ateina netgi ne iš desertų, o tai būna jau paslėpta tame maiste, kurį mes perkame. Pavyzdžiui, man buvo atradimas prieš kažkiek tai daug metų, bet vis tiek suprasti, kad duona, kurią aš valgau, jau yra su cukrum. O, tai duonas yra visokios, yra pilno grūdo duonas, kurioje yra 11 gramų, 100 gramų cukrų. Tai, kad įsivaizduoti, limonade būna 10 gramų, 100 gramų cukrų. Aišku, mes duonas tiek nesuvalgysim, kiek limonado galim išgerti, bet palyginti. Bet vis tiek. Bet tokia duona jau yra desertus. Bet dabar duonos pasirinkimas yra labai didelis, labai geras, yra tikrai kur 2 gramai cukrų, ir ten to, bet reikia skaityti. Reikia atsirinkti, jo reikia skaityti. Tada įvairūs, kur sveiki batonėliai būna, kurie sudaro įspūdį, kad ten labai sveika, tai ten cukrų kiekis dažnai būna 20%, 25, 30%, labai didelis padažuose. Kodėl kečupą mėgsta? Todėl, kad tenais yra didžiulis kiekis cukrų, yra toks pomidorų uogienė, taip sakyti. Dėl to ne tik vaikai, bet ir suaugę mėgsta maistą skandinti kečupę. Tai čia vienas dalykas, ką jūs tai jogurtuose saldės. Tai yra tikrai dideli desertai. Jeigu yra 0,3 jogurtas, tas didesnis, tai ten gali būti, kad 2 maksimalios suaugusio žmogaus paros cukrų dozės yra vienam. Tai labai reikėtų skaityti, žiūrėti. Aišku, pieno produktuose 4-5 procentai 100 gramų yra natūralų cukrų, pavyzdžiui, laktozės. Tai čia nereiškia, kad ten viskas pridėta. Tada su desertais yra taip. Aš taip sakau, vienas per dieną. Ir labai svarbu mokyti vaikus mėgautis tuo. Taip. Tai yra netinka, kad aš desertą pasiėmiau ir einu žaisti. Taip, ir tada be žaisdama suvalgau, tai aš net nejaučiu. Taip, nepajaučiu, kiek suvalgau. Taip, nepajaučiu, kiek suvalgau, o labai svarbu, kad atsisėdau ir to pasimėgau 100%. Ir gali būti, kad didesnio deserto vaikas net neįveiks. Kitas dalykas yra būna, kad tarkim pavalgo visą šeimą ir tada valgo desertą. Ir labai dažnai būna, kad man ypač mažiem vaikam tą skranduką tas desertas nebetelpa. Bet jisai jį valgo, nes mano, kad jo vėliau negaus. Tai jeigu mes matom, kad jau vaikas yra pavalgęs, šiaip jeigu pradedam stebėti matas, tai mes galim sakyti, jeigu tu norėsi, aš tau tavo desertą padedu, tu kada jau jausi, kad nori, ateisi ir suvalgysi. Tai yra daug geriau, negu jisai susigrūs ir taip savo sotumo jausmą užgniauš. Taip. Nes galvoja, kad vėliau negaus. Taip. Tie patys ledai, jeigu ten vasarą artėjant ar vasarą, tai labai dažnai žmonės nusiperka ir kažką veikdami valgo. Taip. Mhm. Ne taip reikėtų daryti, net jeigu laukia esam, nusipirkom, susiradom kokį soliuką ar kažkokią pakilą, kur galima atsisėsti, atsisėdom, suvalgiam, kojam pamataravom, pasimėgavom ir tada, jeigu tai yra didesnis desertas, pavyzdžiui, kaip ledai, taip, tada aš siūlau vietoj kažkurio užkandžio valgyti. Jeigu ten saldainis, tai tada galima prie kažkurio tai valgio dėti. Nu, tiesiog padėlioti. Ir ta tokia tvarka, jinai duoda labai daug ramybės. Tarkim, per atostogas, na, žinom, kad vaikai ledai, ar dabar ledau, o dabar, o gal dabar ledu, tai tėvai dažnai suirsta, bet jeigu būtų labai aiški taisyklė, na, aš dabar bet ką, tarkim, kad ledai pavakariam, dabar jokių būdų čia kaip žvaigždutės, tai nereiškia, kad kiekvieniem pavakariam reikia valgyti desertą, aš sakau tik tai kaip pavyzdį, jeigu jūs jau esate. Tai šitoje vietoje sutaupama labai daug tėvų nervų, nes yra labai aiškus atsakymas, taip pat per pavakarus valgyti. Viskas.
Bet tada, kas yra svarbu, jeigu jūs jau esat nusiteikę, kad labai yra aiški tvarka, tai dažniausia problema būna ne vaikose. O spėkit, Renata, kame? Tėveliuose. Todėl, kad jie patys nesilaiko savo nustatytų taisyklių. Ai, tai šiandien pavargau, tai tiek to. Taip. Jeigu šiandien yra, gali ir daugiau, šiandien gali ir daugiau, arba jo. Ir ai, labai zizėjai, tai tik to. Tai jeigu dėl zizimo, tai čia yra pati savo pasirašymas nuosprendžio, todėl, kad kitą kartą zys dar daugiau. Nežinos, kad jeigu gerai išzys, taip, išsizys. Taip, o jeigu, nes vaikai labai greit suskaičiuo, nu, pavyzdžiui, labai bet kurioj srity, taip? Vaikai, jeigu yra būdų tėvai, nes yra visokių šeimų, taip, bet jeigu yra būdų tėvai, tai vaikai žino, kad vieno dalyko geriau eiti pas mamą, o kitą dalyko geriau eiti pas tėtį. Nu, jie išskaičiuoja tikimybę, kur labiau tikėtina, kad leis. Taip? Taip. Tai, nes jie žino. Tai lygiai ir jie, jeigu žino, kad tarkim mama jau niekada kažko neleidžia, tai jie net ir neprašys, nes neapsimoka. Mm-hmm. O dėl vieno deserto, vat, pavyzdžiui, ledų atveju aš suprantu, ką tai reiškia. Tai yra viena nusipirkta ledų porcija, taip? Bet kaip, pavyzdžiui, nežinau, sausainiai, kaip skaičiuot sausainius? Ir iš tikrųjų tas vaikų klausimas, o tai kodėl du, ne tris? Ir iš tikrųjų atrodo, o kodėl du, ne tris? O kodėl ne vieną su pusę, o kodėl ne keturis? Nu, tai tokius, kodėl tai nėra prasmės atsakinėti, nes tada, tai kodėl keturi, o ne trys, tai kur ta riba, tai tiesiog mes valgom du. Arba jeigu yra mažesni vaikai, nu, tarkim, darželinukams, tai jiem nereikia visų atsakymų. Mhm. Ir jeigu jūs labai argumentuosit, tai kiekvienas žodis gali būti panaudotas prieš jūs ir tada jūs patys galvosit to tikrai kodėl. O todėl, nu čia nelabai gražus atsakymas, bet nereikėtų taip sakyti, bet nu, tiesiog mes valgom du. Paprasčiausiai tėvams apsispręsti, kur yra ta riba prieš diskutuojant su vaikais ir tada jau pasakyti. Taip. Ir, pavyzdžiui, nes gali skirtis, tarkim, nes vienas sausainis yra toks. Taip. O kiti sausainiai yra va tokie. Taip. Tada mes galim sakyti, nu šitie labai mažiukai, tai šitų mes valgom tam, aš dabar bet kas sakysiu, keturis. Mhm. Ir tu gali pasiskirstyti, pavyzdžiui, per dieną juos. O šitas labai didelis, dėl to mes įvalgom vieną. Taip. Ir labai čia net mažiau į kamerą labai aišku. Taip. Tai tų labai detalių atsakymų ir argumentacijų, tai nėra prasmės. Mhm. Kad jie pas mane atėjo į konferenciją. Apie saldumynus, taip. Taip. Tai labai, labai jums ačiū, Vaida. Tikrai daug aiškiau viskas ir man pačia, aš pati turėjau daug klausimų, ypatingai dėl bet būtent šitos desertų dalies labiausiai sunku tikriausiai pačiam apsispręsti. Bet gerai, kad jūs sakote, kad nereikia uždrausti, nes tai skatina ir kaip tik daug sunkiau susitarti, reikia dėl visko tartis ir apsispręsti dėl normos, kas yra mums norma kaip tėvams ir tada ramiai ją iškomunikuoti vaikams, taip pat ir apie pasikeitimus, jeigu keisim nuo šiol meniu, valgysim kitaip, iš anksto kalbam, pranešam iš anksto, tariamės, leidžiam vaikams tame dalyvauti, įtraukiam vaikus, kad tai būtų kuo galima švelniau ir draugiškiau. Ir labai svarbus dalykas viskame, ar tai desertuose, ar žuvies valgyme, ar daržovė, yra nuoseklumas. Taip. Ir čia aš sakyčiau, sunkiausia dalis tėvam išlaikyti būtent tą nuoseklumą. Tai geriau tada pasiryžti daryti mažiau ir būti nuosekliems. Nes jeigu mes būnam nuosekus, realiai jau per porą savaičių būna labai akivaizdus pokyčiai. Labai akivaizdus. Bet jeigu mes patys viduj turim kovą, tai tada vaikai mato ir tada rezultatas būna nekoks ir
tada patys tėvai gavo, tai va, nesugebėjau, arba mano vaikas ten jau netoks, ar dar. Tai ramybė, nuseklumas ir viskas bus gerai. Tai geriau mažai žingsniukais, bet reguliariai ir įtraukiant visus. Labai jums ačiū, Vaido. Sveikata. Geros dienos, iki.